Sveiki visi, su jumis aš Kneshi. Taigi, šiandien paruošiau tikrai nuostabų video jums. Žaidėm su žiūrovais ir padarėm, ko aš pats nesitikėjau. Pažiūrėkite end game, tikrai nustebins, ačiū žiūrovams, ačiū komandai, tikrai, tikrai geras game'as buvo. O jeigu patiko video, nepamirškit paspausti like, follow ir subscribe. Ir sutiksim kitam video. Ačiū jums! Nice. Varysim hebras, holdą pasidarysim. Dar aišku reikia, kad išmestų jį. Ateikit čia pasirinksit, čia visko yra. Gerai, varom mes karočiai tą strongholdą. Va čia dar pasidarysim vieną pakeliui. Besklizdami. Turėsim du strongholdus. Bus good. Garažiai judat, judat. Hot, nu, tu rimtai. Prikelkit. Esu mane tepotai. Ir šoksim į tą mašiną dabar visi. Usipleitinkit. Ir šokam į tą mašiną ir važiuom su manim. Oi, sekundė. Ai, nu okei, okay, okei, okay, tada. Žiūrėk. Tada iki sekančio. Tampons. Čia jūs šnekėjo? Yra, yra žmonių. Tada to bomba. Okay. All right. Kal. Aš ten daug vieną. Sėdikit kal. Turi pleito dar. Jeigu dėžio turi meskit tenais buvo dėžių. Paimė dėžių pleito, ne? Ne, biškai, lūkai, aš stambiškai. Sušoka. Viskas. Nu dabar čia bus, bus kariai. Busibaginis. Čia busibaginis, ane. Kur tu esi, džiagernautojas? Į viršų, atsargi, nelyskit. Čia gerai. A? Nelyskit, atsargi. Jisai labai stiprus yra. Viskas yra. Viskas kebra. Mano pusės čia. Vajau. Ne, tai aš matom, kai įrodo viską. Čia visas teamas. Einam pas mane. Nugara. Vieta visi yra senė. Ajo, matau. Down. Gerai, judam.
Seni, ką ten darai, aš nesuprantu su tais botais. Tu pokai. Gaustas. Ateikit, ateikit pas mane. Kantrybė. O vienas apigyvoja. O jėlis. Requesting close air. Target marked. Gerai, būna čia. What? Okay. Requesting recon flyover. Copy, advanced UAV is entering the AO. Advise you move to the safe zone now. Hey, Diego. Vanda va super kaša, vanda kažką. Čia žiūrėkit išlys, čia žiūrėkit, nu Markas, du išlys. Žiūrėkit į tą pusę, kur aš už Markas. Praitai biškai tik arčiau. Gerai, du, viskas tarp pabūnam čia. Alright. Žiūrėkit. Kita zaunino čia. Kampo. Ja, saunė mane. Prie tvaros. Turit selfos? Neturi. Ne, Justinai, dirbu.
dirbu, žinok. Viskas. Dar vieną paskutinį game'ą su lošiu ir eisiu. Sorry, Hebrite. GG.